Na, labas vakaras. Taigi, draugai, dar viena diena, dar viena nuotykiai. Šiandien trečiadienis. Ką veikti, net nežinau. Paskaitos bus, bet tik viena 12 valandą skaičiuojama matematika. Žinosim, kiek gavom už koliokom ar panašiai. Ir kaip ir tiek. Pamokos visos padarytos. Nu, ta prasme, namų darbai. Rytoj reikės tik tai vieną laboratorinį dar atsiskaityti. Ir bus easy win. Giedra gražu kaip ir visą laiką. Labiausia, kad kai grįšime namo, nebūtų taip, kad pradės lyti ir panašiai. Nes tada bus labai liūdna. O šiaip, draugai, pradedam savo dieną. Pradedam šį epizodą ir bandome kažką išgauti. Kai praleidot vakar dienos epizodą, tai sustvarkėme visą barako kambarį. Įsigabiname šios ragus. Čia pasižiūrėkite, kaip gražiai viską susidėjau. Na, žinoma, dulkių nebėra. Nors žinoma, pasidariau Windows desktopą biškį kitaip. Tai va tokios visos takelės. Iš temos epizodo šiandien galbūt, manau, reiktų perteikti. Kažką tai su gaming galbūt, todėl yra minčių padaryti tai. Vakar padarėme epizodo stilių biškį kitokį, ta prasme tenai pasirinkome naują visiškai rezoliuciją, tai yra 3840x1574 ar kažkas panašaus. Ten automatiškai padaro, kad būtų sename tik vaizdas, čia patarimai jums, jei norite kurti pavyzdžiui filmus, tokius tipo kaip holivudinio stiliaus, tai pasirenka tokią rezoliuciją, kurią čia matote ekrane. Tada, ne tai kad būna, kad juodas linijas, kurias matėte vakar pavyzdžiui dienos epizode ir matote pavyzdžiui dabar va šioje vietoje. Tai ne tai, kad jos būtų tokios, bet ten padaro automatiškai tos metai vaizdo nukarpa, kad jis yra gaminamas iš pradžių be tų juodų linijų, bet kai tu, sakykime, jį suekspertuoji, pradedi žiūrėti, tarsi per kompą, per YouTube ar per kažką kitą, tai jau tenai būna automatiškai tos juodos linijos padarytas, nes tas vaizdo įrašas vos nebūna apkarpytas jau prieš tai ir nereikia ten jokių kropsų, ten įvairių dalykų, nuo žodžio, editoriai žino daryti, žiauriai patogu šiaip ir automatiškai, nu, labiau cinematinis toks ale vaizdas, aišku. Jei nemoka labai editinti, niekada nepadarysite labai ten tokio cinematinio vaizdo, bet, nu, esmė bent jau, kad į tą pusę. Kaip pasigaminti sausus pusryčius. Vienas dalykas, kuris nepatinka, būtent apie šitas, kad jie labai lipnus, ta prasme, ta vieta pradeda labai lipti ir kažkaip, nežinau, be žodžių, toksai gaunasi, kad labai pradeda lipti nuo pieno, gal ten susimaišo kažkokia reakcija, gaunasi ir tada labai limpa tas dalykas, man nelabai kartais patinka, bet šiaip viskas gerai. Čia aišku atrodo toks didelis bliūdas visų pusinčių, bet man tai čia normalus toks vidutinis. Bet kas kaip prisipilinė bėga viskas per viršų, aišku, tai nėra gerai, bet tai būna. Yra dar toks vienas pastebėjimas, dabar va taip, kai valgo pusinčių sausus, galėčiau non-stop visą epizodą padaryti, be jokio kirpimo, be nieko, tiesiog kaip valgo visus savo pusryčius, kai kalbu su jumis, va. Pavyzdžiui, dėti absoliučiai viską. Ir pavyzdžiui, valgo taip ir taip. Tai va. A few inches later. Tokia buvo ta diena, ne? Sakykime, taip galėčiau kalbėti ir jūs su jumis, bet tiesiog kartu to nedarome, bet kartais padarysime, žinokite, kai jau bus tokia diena, kad žinosiu, kad tikrai nieko negaliu išpertikti. O šiandien, manau, įžangą neblogą padarėme, dabar galime perryti galbūt prie biškį gamingo. Bet pirmiausia, naisime diskusijos matematikos paskaitą. Taigi, Far Cry 5, po kurio laiko, kaip viskas susigulėjo ir panašiai, mes dabar toliau pratesime šį žaidimą. Jei žemėlapis yra pas mus jau tiek praeitas, dar nieko tikrai neperėjom, ar atvirai kalbant, bugų daug yra šiame žaidime, ta prasme, kiek jie daug laiko turėjo į šitą paruošę žaidimą, tai jie tikrai daug žemėlapio, apie daug darbo įdėjo, bet pavyzdžiui, su lėktuvu skrendi, beveik prie vandens nusileidi ir iškart vėl pakyli, nors ten neįmanoma, ta prasme, tai va, biškį tas dalykas toks buvo. Oh. Smagu. Dead. Va taip ir gameplay'is gali pasibaigti, ne? Aš šiaip realiai, kas labiausiai patinka šitam žaidime, tai žvejot. Užmeti meškerę, gaudi lupi žuvis geras, gerai kimba bent jau. Vieną dalyką šiaip nesuprantu, ta prasme, kaip kiekvieną dieną žmonės gali kurti tokius vaizdus, nes tikrai daug darbo yra editinti ir panašiai. Taip ir man buvo kas tai darė, tai pasakė, kai sako, prifilmuoji gal valandą ar dvi medžiagas ir paskui renki geriausius kadrus, tai žmonės daug darbo įdeda į gaming video. Jo, quietly, su sniperiai nepataikiau, tai koks aš gamer, kad nesugebu tokių dalykų padaryti. One dead. You can't
kai jau nesiseka, tai nesiseka. Man taip patinka sėlinti, bet kitaip nepataikė su snaiperiu, tai net gėda kažkaip prieš kameras. Va, nieko nedariau ir vėl. Nu, bet čia storis taimas tikriausiai. Taip, reikia, bičius. What the fuck, čia buvo kažkokie subėga grobuonis. Nesuprantu. Nu gerai. Taigi. Turiu daugybę dar kitokių žaidimų, jei norite, kad būtų tarsme tokie ilgesni, taip grinai, tai pavyzdžiui pusę paduodo įžangą kaip šiandien, ir tada didžioji dalis, sakykim, kokio 10 minučių gamingo, taip normaliai ta prasme. Komentuokite, rašykite, kokius žaidimus norite, kad pažaisčiau, nes aš turiu pavyzdžiui tokį dalyką kaip CS6, komandos kaip General, NBA 18, jei neklystu. Na, aišku, galimėte atsiųsti dar kokius kitus žaidimus, tai jei turite kokių pasiūlymų ir labai norite, kad pažaisčiau pamatyti, tai rašykite komentaras ir tai padarysime. Aišku, ne šią savaitę, bet kitą tikriausiai, todėl taip su tais save gamingas, aš tiesiog nenoriu labai jums užkišti su visą informaciją, tiesiog va, tai pagrindinis aspektas, tai šią savaitę sumėtau ir viskas. Mes visi vis tiek turime mokytis ir... Tai yra toks lengvas atsivaldavimas, kad ne per ilgai ir kad ne per trumpai. Ačiū, kad čia nuo spaudos sutiksime ir toj su kitais nuotykiais. Prenumeruokit, sveiki savo svajonių, šypsokitės, tik įmanoma ir iki. Yeah! Gyvenimas yra gražus. Tikrai yra toks. Kaip traška, viskas pas mane. Ką reikia sveikti, tai namų darbus pasižiūrėti, pasidaryti vieną dalyką su algoritmais. Tikriausiai tada rytoj atskaityti ir bus baigta tiesais dalykais, aš šiaip, manau, internete filmą gal kokį pasižiūrėsime, lengvai taip. Peace out.